Mes turim sekantį automobilį, tai 19 metų BMW 330 X-Drive'as, gavęs į priekinę dalį. Tai aš jums parodysiu, mušimas atrodo galbūt ir nėra didelis, bet jeigu pasižiūrėjus giliau, opa, kaip sulindė. Nežinau, kaip čia gerai jų matosi, bet čia matosi ir lonžironai yra pasukti. Šiaip jinai kūrėsi ir važiuoja, tik jos akumuliatorius yra išsikrovęs, negaliu užvesti. Bet jeigu jūs nueisite į nuorodą, prisegtą aprašyme, galėsit pasižiūrėti, variklis dirba, užsiveda be problemų. Tai jinai turi 85 tūkstančius mylių, parsiduoda draudimo, spalio 20 bus aukcionas. Kol kas statymų už ją jokių nėra, juoda spalva, liukas, salonas juodas, salonas žiauriai tvarkingas. Atrodo kaip nauja mašina, visiškai, žiūrėkit, oda kokia. Išvis nieko. Atrodo, kad čia būtų žmonės, net nesėdėjo kilimėliai, viskas taip švaru, gražu. Juodos lubos, va, liukas. Šildomas vairas, šildomos sėdynės. Mašina nesiveda, nors raktas kabo. Ir dangtis yra, o, neina atidaryti čia. Užstrigęs yra kapotas. Bet vidus nepriekaištingas, ta prasme patys matot. 19 metų mašina, bet jau taip prižiūrėta, iš vis atrodo nedaug važiavus, bet labai tvarkingai viskas. Galia klima, USB-C irgi jungtis. Atrodo dailiai. Parktronikai.